Treneri, iškovota pergalė, tačiau rungtynių pabaigoje įvyko šiokio tokio chaoso. Kas ten nutiko? Nu, sakau, aš į rūbinę pasakiau, už 36 minutės galima ten sekėsi, nesisekė, galima vyrus tikrai pagirti, nes kaip bebūtų, vis tiek ir Kupšas, aš manau, su temperatūra žaidė, negalėjau Dimšą žaisti. Tai mums biškį truputį, kaip sakant, buvo sunkoka, bet už paskutinės 3 minutės, nu, žinau, iš šalies pažiūrint, žiūrovai žiūrėdami sakytų, nu tas treneris Šeškus tai iš vis. Mes turim 2 pražangas ir vietoj to, kad subaudotum, gavom 3 ar 4 tritaškius. Nuo 11. Nu, ir esmė, vieną pasišaukė kitą. Tai aš dėl tų paskutinių 3 minučių, nu, tikrai, nuvėjau, sakau, vyram, nu negalima. Gali padovanot laimėtas rungtynės tokias, dirbant 36 minutės, gali padaryti per 3 minutės pralošti viską, nubraukti savo darbą. Nu, tai, bet visumoje tai, žinot, aišku, dabar kai laimėjom vėl kitai, bet reikia žiūrėti į priekį. Tikrai neblogą mačą turėjom, tikrai gerai žaidėm, skyrus patį tą galą. Treneri, labai sunkiais momentais Tomas Delinkaitis vedė komandą į priekį, šiandieną galbūt sužaidęs geriausias rungtynės šiame sezone. Tai taip ir turėtų būti. Mes šią savaitę, vat, po lygos, gal ten, žinot, ten buvo prieš lygą, mes išnekėjom, kad sunkiais momentais jis turi būti lyderis. Tai ir žmogus paskui, kurį eitų visa komanda. Ir šiandien akivaizdžiai patraukė tais momentais, kai buvo komandai sunku. Bet ir visi, pažiūrėkit, ir Kulvietis, ir Lipkevičius, nu visi šiandien, kas pabuvojo aikštelėje, aš manau, visi netaškais ar kažkuo pasižymėjo, ypač sakau, tą buvom 20 taškų vis dėlto prieš tą komandą, 20 taškų prieš Juventusą, kurie atvyko laimėjus ir prieš Lietuvos rytą, ir Europos ten čempionų taurė, aš manau, tai mums yra garbė, kaip bebūtų. Treneri, jūsų komanda buvo tokie prastoje sezono atkarpoje, tik tai vienerios laimėtos rungtynės per 6, ši pergalė prisidės gerokai, ar ne, prie komandos motyvacijų? Aš manau, kad prisidės, matė tas mūsų rungtynės visas, matė rungtynės su Lietkabeliu, kur mums tikrai sėkmės pritrūko. Matėte rungtynės turbūt pasvalykai, po pirmos pusės mes irgi laiminėjom apie 14 taškų, bet ten Kulviečio nebuvo, Delnikaičio nebuvo. Tai aš manau, žinot, tegu, kas nuvertina, mes bandysim, sakau, eiti į priekį. Manau, yra da, kur mums eiti į priekį tikrai. Aišku, Dimšo šiandien biškį truko, jis kažkaip tikrai dabar paskutiniu momentu pagerino savo žaidimą. Na, žiūrėsim. Pasirodys visos bėdos, išvykoje žaisim su Dzūkija, bus labai svarbus mačas. Žiūrėsim, kaip mes toje išvykoje atrodysim. Kaip Dimšos traumo iš pirmos pažiūros rimta ar nelabai? Manau, kad jis kokia per kelias dienas turėtų atsigauti. Štai mes ir neleidom šiandien. Trečiadienį pažiūrėsim, FIBA Europos žaisim, pažiūrėsim, kaip jis jausis.